ateina kas nors, kaip kas nors ateina baigę kalbą į paplot, išėina kas nors kitas vėl paplot, kas nors mokino tokių dalykų. Čia yra etiketas. Bet ar kas nors mokino, kas nors jums pasakojo tai? Ne. O iš kur mes žinom, kad tai būtų gražu, kaip kas nors ateina, baigė pokalbį, pradėjo plot, kitas išėjo vėl pradėjo plot. Iš kur jūs tai žinom? O, per televizorių, kas dar? Kas dar? Ar matėte pamai dalyvaudamas vienam seminare, kuris galėtų atsistoti žmogus ir papasakot už ką tai išėjus? Ar dalyvaudamas? Ir jeigu jis jums patiko, ką jūs darot? Ploja, ne? O jeigu labai patiko ir vyko koncertas ir čia Europos žvaigždė, tada sušuko ką? Bravo, ką dar šokat? Ačiū Dievui, pasibaigė. Ką aš noriu pasakyti? Šiandieną mano tema yra verslas ir aš. Aš trumpai papasakosiu, mano tikslas yra papasakoti jums, kaip aš pradėjau savo verslą, koks yra sunkus, įdomus. Aš taip pavadinau, kaip yra aistra, gyvenimas ir rūpesčiai savo skaidrėse. Bet norėsiu pasidalinti savo išvalgomis visą tai, kaip aš tai patyriau, ką aš tai turėjau ir duoti jums atsakymą. Ar jūs norėtumėte daryti tokį verslą? Kas iš jūsų esate padaręs verslą? Aha, čia taip. Jūs ten matėt? Gerai, dabar jūs žinote, ką matėte. Tai tarp mūsų bus. Kas esate nors kartą nupirkę ir pardavę kažką, tai už tai uždirbę vieną litą? Gerai, viskas, galiuom karamėjai, mes galim kelnės iš priekio, kas nemato, atgal nesisuka, jau buvo daugiau. Kas esate padaręs verslą, bet nebūdėjo už pinigus, kaip paslaugą, ir gaut atgal, kaip kita paslaugą? Čia dabar turėtų realiai visi pakelti rankas, ne? Nes kažkas kažkam padėjo spręsti uždavinį, kažkas kažkam parašė darbą, kažkas kažkam padarė dar kažką, ne? Ar tai nemanot, kad yra dalis verslo? Taip. Nu, mes dar visi mėgės, jie suprasta. Tad aš galvoju tą visą palydinį šiek tiek į priekį. Ar prisimenat tą savo momentą, kaip jūs kažką tai nupirkot, pardavėt ir gavot už tai litą? Atsimenat tą. Čia turbūt yra pati pagrindiausia mintis, apie ką galima būtų kalbėti ir kalbėti ir kalbėti. Nes tai, tuo momentu, ką jūs padarėt, ir yra verslas. Tai, ką jūs padarėt, tai yra jūsų sėkmės formoje. Tai kaip jūs tai padarėt, tai visą tai reikėtų ugdyti, ugdyti ir padaryti tai didesniam verslui. Aš manau, kad jūs kažką tai pirmiausiai pamatėt, kad kažkam kažko reikia. Nu, tai vienas iš variantų. Nepamačiau, kad kažkam kažko reikia, o aš mačiau, kad nušarti pigiau. Kaip pas mus daro lietuviai? Na vieną į maksimą pasižiūrėti, kiek kainuoja, nuvažiuoja į Lenkiją, du kartas daisė, o, kaip pigiai, netgi zlotais pigiau. Visi tada į mašiną pažiūrėjo Lietuvą, sako, aš to nusipirkau tenai, daug pigiau, noriu parduosiu. Kas taip esam padarę? Gerai, turim. O kas važiuoti galbūt iš toliau, pavyzdžiui, iš Mužiavų, kokią nors Egiptą? Nusipirkot kalieną ir išlatus galgal. Susikėti ir draugų, sako, duai parūkų, duai, parūkai, parūkai. Iš kur davai? Nu, ten tokių gerų, tik tai tenai galimus, kur čia taip viskas buvo. Kas nors taip sakė? Ar kas nors esat rūkę karjerą? Tai prašau, kitas klausimas. Aš sutikau žmogų, kuris pasakė, mes norime įkurti verslą, nes jisai už nugaros turėjo dar vieną žmogeliuką, kur kartu norėjo įkurti verslą. Jis sako, mums reikia žmogaus, kuris galėtų pradėti įmonę, ją vystyti ir padaryti verslą. Pažiūrėk, ar iš to kažkas gausas. Jūsų manimu, kodėl jis pasirinko tarkamai jauną, nepatyrusį žmogą? Ką jūs galėtumėte tai atsakyti? Tai yra patyrę verslininkai, kurie žino, kaip tai daryti, pasiema visiškai jauną, visiškai nežinantį, kaip tai reikia daryti verslininkai. Dėl to? Pažiūrėtų, ką darytų kitaip. Dėl idėjos, kas dar? Užauginti savo specialistą. Fantastiškai. Fantastiškai. Kas dar? Minčių daugiau nėra. Bando kitus išmokyti, kaip padaryti tą darbą. Šaunuolis. Bando pasidaryti patirtimi. Realiai, kuo jie rizikuoja? Pagalvokit, kuo jie rizikuoja? Savo pinigais, savo firmą.
jie iš vienos pusės rizikuoja viskuo, o iš kitos pusės niekuo. Dėl to. Dėl to, kad jie dviesi žino, kaip daryti verslą. Ir jeigu aš darau kažkokias tai klaidas ir darau ne tai, kaip reikia, jie vieną sako, nu, šitai vietai, daryk šitai, šitai, šitai. Arba ką tu padarai per savaitę laiko? Nu, skambino, bet man niekas neatsiveria. Ne ten, gal skambino, gal numeris netas. Duok, aš paskambinsiu. Jie kiekvieną kartą, kiekvieną mėnesį mane kreipdavo būtent į tą pusę, kur reikia man eiti būtent, kad aš pasiekčiau gerą rezultatą. Tai yra pagrindinė mintis. Tai prasidėjo prieš 14 metų. Ką reiškia, kai jūs einate iš įmonės į įmonę, iš įmonės į įmonę, įdarbinos įmonės įdarbinimą? Ką šitoje vietoje jūs galite pasakyti savo? Patirtis. Tobulėjimas. Tobulėjimas. Patirtis, tobulėjimas, labai vieta. Kas dar? Kontaktai, pažintis. Vėl viskas labai gretimai. Kas dar? Nauji darbai būna. Kiekvieno įmonė kitok dar. Vadinasi, čia jeigu kas įdomu, tai čia jau lės tau mašyti žinti šitą cementą, ne? Jo, jeigu tu esi specialistas, kuris keičia kiekvieną kartą savo specialybę, tai yra variantas. Bet jeigu tu esi vadybininkas, kas keičiasi? Sritis, labai teisingai pastebėta sritis, komanda. Kas dar? Tam tikri nauji išbandymai. Jūs įsivaizduokit, vienoje kompanijoje jūs turite vadovą, kuris sėdi ir sako. Daryk šitai. Pasvaitės. Kodėl šitai nepadaryk? Ai, tai dar nepadaryk. Padaryk šitai. Nesigavo. Tada daryk šitai. O kitai kaip man nesistoja? O ką tu galvoji, jeigu mes šitą problemą spręstume šitai? Tau reikia komandos? Mes paimam komandą. Tau reikia kažkokių lėšų? Mes paimam lėšas. Čia yra visai kitoks vadovavimo būdas. Bet ir vienoje ar kitoje pusėje jums reikia kaip prisiderinti. Ir vienoje ar kitoje pusėje jums reikia kažko tai pasiekti, kad turėtų galutinį rezultatą. Jūs gaunate įvairiausius vadovavimo patirties jumis ir vadovavimo patirties kompaniją, kuris ženklas parodo, kad ta kompanija sėkminga. Jūs ateina ir sako, ja, koks to pelnas? Sakyk, koks to pelnas, aš pagalvosiu, jį pastarėti ir tarnė. Bet tai kažkiek įtakoja, bet jiems dar pelnas parodo galutinį variantą. Kas dar galėtų įtakoti, kas gal galėtų parodyti. Kas esat iš jūsų, jau įsidarbinę kažkur. Ok. Kas nesat įsidarbinę? Galvau, kad nepakels niekas. Iki jūs įsideda verslaujate, ne? Vadinasi, yra labai aiškiai patirti šitoje vietoje, kad vieniems reikės susirasti kompaniją, kiti jau susirado ir galvoja, aš teisingai susiradau. Šitoje vietoje jūs gaunat kiekvienas tam tikros patirties, bet ateidami į kompaniją, kaip įdėmėsi į sekretorę, į patalpą. Ja, priimt. Kokia yra aplinka? Šilta, gera, malonija, jums tinkanti, netinkanti, ir nuo to gali būti sprendimas taip, ar jums tik šitą kompaniją ar ne. O toliau gali daryti kitus sprendimus. Nes vidinė atmosfera, ir labai svarbu pastebėti, kaip praeina direktorius ir kaip aplinkiniai elgesi. Jeigu direktorius praeina visi. Ramiai, galvos nekeliam, viskas, galim savo darbo vietą, sėdėm dirbo. Tai yra vienas būdas, ne. O kitas, kai eina direktorius ir klausia, žiūrėk, aš turiu klausimą, man čia labai svarbu, gal galiu išbėgti kelių minutų. Tarpa, aš bėgau visi. Tai yra arba bendravimo nėra. Kokia jūsų kompanija labiau patiktų? Ar ten, kur yra bendravimas, ar bendravimo nėra? Čia yra bendravimas, ar patiktų šiandien dalykai? Patiktų. Aha, tie, kur pasakė, tai patiktų, tie, kurie ne, vadinasi, ne? Čia aš turiu tą kompaniją, kuri nebendravojantį, bet jinai vadovaujantį. Jums šitą kompaniją patiktų? Ne, nepatiktų, nes net kur bendrauti. Tavo dirbi savo. Tavo nuomonė yra labai stipri. Ir praktiškai kalba už visą kitą salę. Tai yra super, aišku, tai yra gera mintis. Ar kas mus matėt, ar žinot tokią kompaniją, kurioje nenorėtumėt įsidarbinti, arba yra diktatoriška? Ar žinot kažkokią tokią kompaniją? Taip, visą. Ne, tai patirtis gal geriau. Nesuprantu. Ar jūs žinote, kurie norite įsidarbinti? Ar jūs žinote?
Aš žinot nors vieną kompaniją Lietuvoje? Aišku, žinot, ne? Paklausim. Teisingai. Bet tai jūs turite visi ausis, akis ir, ir tėvūnė žiniasklaida, nors jinai labai iškraipa tą situaciją, bet tėvūnė. Kai tai net klausimas, nu kaip vis dėlto tada tą darbą susirasti? Kaip nueiti teisingą darbą? Arba kaip padaryti teisingą verslą? Mes būt peršauksim link verslo, bet aš neku dabar apie darbą, nes tam, kad jūs turėtumėte supratimą apie įmonę, pirmiausia klausiu, jūs turi supratimą apie įmonę, joje esam. O po to galima kalbėti, kaip tenai galėtų būti, kaip jūs kuriate. Gerai, bet tada nesigilinam labai giliai, pabandom važiuoti toliau, galbūt daugiau klausimų. Iš esmės, aš buvau penkiose įmonėse, tai penkiose įmonėse dar visiškai skirtingos patirties vadovavimo, ką aš norėjau pasakyti, visiškai skirtingos situacijos, bet kadangi aš ir pozicijas ne tas, kad būčiau vadybininkas, bet būčiau vadovas kažkokio tai skyriaus, aš žinojau, kad jeigu tas skyrių yra problema, aš ją pakeisiu, aš padarysiu kažką geresnį. Bet tam, kad galėčiau save parduoti, aš ateidavau į tą įmonę, apsidarydavau, kaip ten yra, klausinėdavau klausimų, kas ten yra ta įmonė, ir pasakydavau, taip, pristatymė, aš galiu padaryti tą, tą kas jūs yra problema čia, čia. Mano kaina yra tokia. Ką jie tada man atsakydavo? Jis brangokas, bet žino, kur reikia mums pasikoreguoti. Pabandom. Ir mes dirbdavom. Šiuo metu turiu dvi įmonės. Dvi įmonės dėl tam tikrų visiškai kitų priežasčių, kurias galėsiu papasakoti truputėlį vėliau. Bet šiuo metu dviejose dvi įmonės valdom ir turime maždaug nuo 20-50 darbuotojų, priklausom nuo užsakymų, ką mes turime. Jeigu užsakymo gausa yra didesnė, mes prisisamdom darbuotojų tokių kaip jūs. O jeigu užsakymo yra mažiau, mes tada juos atleidžiame. Kaip aš sakiau, man tai yra verslas, tai yra aistra, rūpesčiai ir gyvenimas. Ir tada trumpai apie tai. Kaip mes galėtume įsivaizduoti verslą kaip aistra? Veža. Labai gerą žodis. Veža. Kokį dar gerą žodį galime įvardinti? Mėgstamas daras. Noras dirbti ir daryti, ne? Aš taip pasipadinau. Ir dieną, ir naktį planuoja ir strateguoja. Bet čia yra baisu. Ir dieną, ir naktį. Čia geras pastebėjimas. Tai tada klausimas, nu kas yra aistra, ne? Kas yra aistra? Arba tu tai myli ir tu nori to užsimti, arba vadinasi esi ne toj kėdėj ir nu nėra to varikliuko. Žiūrėkite, aš pilnai visiškai pilnai suteikiu, nes žinau, kaip į mane reaguoja žmona ir visi reikia. Eini į kur nors prokai, bet jeigu ne, Egiptas, ne su žmona pasivaikymas, tai akis kur nors, o, 5 litrai, o, kodėl čia 5 litrai, o, visai geras daiktas. Reikia gal prasidėti, aš parduosiu. Ir su kitoliau. Jeigu tu gyveni su tokia mintim ir tokia idėja, kas atsitinka? Su paranojimu. Arba tėvūnėje tie, kurie, sakykime, dirba, imkim paprastą darbą. Ne? Žmonės dirba nuos maksimo ir tikrina kainos, galiojimus, dar kažką. Eina pro prekę, pakelia, nėra galiojimų. Ai, čia žaismas, gerai valėsiu. Jie jau gyvena tuo. Jie gyvena. Aš dirbau lokuotėje, gaminomės gofroto kartono dėžutės įvairiausias. Tai aš pasidavau bet kokį daiktą, man padovanojo fotoaparatą, aš atsidariau padėjau fotoaparatą, žiūrėjau, o, kokia pakuotė, žiūrėjau, kokia spauda graži. Sakė, ne čia žiūri, va, tavo daiktas. Mes tampėme tam tikros srities jau truputėlį pakreikia žmonės. Dėl to reikėtų keisti darbą. Ir ar žinot, kas kiek laiko reikėtų keisti darbą arba verslą? Kas 5-7 metus, kaip iš vadovėlio. Ai, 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 ai. Tai viskas tvarkoja, viskas kaip ir žinote. Labas rytas. Labas rytas. Tai, įmiesi vis naujų iššūkių. Aistrakamuose ir tame, kad tu kiekvieną kartą vis bandai save. Išbandai kažkokiose naujose srityse. Arba išbandai tą patį, bet dar sudėtingiau. Kas yra dar sudėtingiau? Nu, grubiai, šiandieną galiu iškasti vieną duobę, rytoj galėsiu gal dvi. Dėl ko dvi? Kas vyksta su tais verslininkais, kurie pradeda kasti duobės, kurie pradeda kloti trinkelės, statyti namus, ką jie pradeda galvoti? Aš susitariau, kad man už kvadratą moka
20 litrų. Ir jeigu aš padarau per dieną 10 kvadratų, tai man tokia smulkmena. O jeigu aš padarau 20 kvadratų, kiek man per dieną gaunasi? Aš užsidedu savo išimtį. Aš darau tai daugiau, nežinau, kad gausiu už tai daugiau. Ir kas atsitinka su žmonėm, kuriuos motyvuoja būtent tokiu principu? Jie įspaudžia į savęs maksimumą, nes nori maksimalus rezultatų. Kaip jūs manote, būtų geriau, kad jūs paimtumėt ir visą dieną, gerai, savaitę laiko padaryti darbą. Jūs padarėte 3 dienas ir 2 atostogavote. Arba kitas variantas, jūs dirbote visą savaitę. Kuris variantas būtų jums geresnis? Visą savaitę. Visą savaitę. Variantas. Pat maksimo taip jis ir dirba. Visą savaitę. Jeigu darai savo verslą ir gali reguliuoti laiką, tai taip. Jeigu dirbi kad pas kažką, tai tu padarai, kad va, galiu padaryti didesnį rezultatą. Ok, tu šiandien gali tiek, aš uždėsiu kartelę, tada reikia vadinasi padaryti tiek, aš paimsiu numesti tavo kainą už kvadratą. Skysiu, dabar darom tiek, nes tu padarai šiek tiek daugiau. Nu, rinka, kainos, visą kitą, supras mane, turėjo padaryti nuolatą. Tokiu principu jie koreguoja visą tą situaciją, bet jeigu tu pats esi savo šeimininkas, visai kitaip būna situacija. Bet mintis gera. Ar jūs kada užsidirbsite, kaip jūs manote, ar jūs užsidirbsite kada nors kokį pirmą savo milijoną, 100 000, 10 000, vienas? Tai labai greitai. Įmanoma. Bet per ilgesnį laiką. Ko jums galėtų padėti komanda? Greičiau. Greičiau. Bet tai gali padaryti blogą tą komandą, nes tau pinigus. Yra tokių žmonių. Kokia komanda? O nuo ko komanda priklauso? Kas tą komandą formuoja? Patys žmonės. Patys žmonės. Bet reikia žiūrėti, nes kartais būna tokių vidučių. Supratau. Komanda iš tikrųjų turite jūs patys. Ir jeigu jūsų komanda nedaro taip, ko jūs norite, vadinasi, kas yra bloga? Komanda. Komanda? Jūs esat pats patys. Čia taip lygų tėvus. Darbo rentabilumo mes siekime kiekvieną kartą, jeigu mes rūpinamės savo verslų arba rezultatus. Ir kai neseniai dar kada klausiausi karalių seminarą ir visos kitos knygos rašo tą patį, kiek procentų darbų, kuriuos mes darome per dieną, duoda mums tiesioginės naudos verslų. 20% mes padarome tiesiogiai, kas reikalinga verslų, 80% darome tai, kas jam visiškai reikės vertės neturi. Tai jeigu mes sugebam sureguliuoti savo laiką ir daryti tai, kas yra visiškai naudinga, mes galime pasiekti maksimalesnį rezultatą. Jeigu mes tą 20% išsigryninam ir jį padarom 25 arba 30, jau mūsų rezultatai turėtų būti geresni. Kas yra rūpesčiai? Kas jums galėtų būti rūpesčiai? Nu, vienas turbūt iš didžiausių rūpesčių šiandieną buvo taip anksti atsikelti ir ateiti čia, ne? Nebuvo toks rūpestis? Buvo, sakai. Ar jūs turite rūpestį laiku padaryti darbą? Tai mes reikia taip pat turime rūpesčių. Ir vienas iš rūpesčių vis dėlto eiti pagal savo tikslus. Jeigu aš jūs įstačiau, kad aš noriu pakelti savo pardavimus 10% ir aš lydu link to, aš nesistengiu išsisukinėti, o kiek mes kartu norime, arba kiek mūsų komanda stengiasi tai padaryti. Sako, taip, aš paskambinu 3 klientų. Nu ir ką jau pasakė, nu jie dabar neturėjo laiko, kada su manim pakalbėti, esi kaip atskambinsiu. Tai pakėlė mano kažkiek rentabilumą. Padarė galutinį rezultatą, ne? Kol aš nepašnekėjau su to žmogum, ko aš jam nepapasakau, ką aš jau norėjau papasakoti, nenusirčiau savo kažkokio komercijo pasiūlymo, aš to dar neturiu. Kuo vadovas užsiminėja daugiausiai būdamas įmonėje? Arba jisai taip užsimeta, kad užsiminėja. Vaikšto po darbo ir žiūri, ką žmonės veikia. Vienas iš variantų. Aš matau, kad tu dirbi. Kokia kompanija tu laikai taip gali? Redai. Kaip? Redai. Redai? Redai. Supratau. Turiu vieną kompaniją, kuri taip daro. Gal kas nors žino darymą?
valdo ten įmonė. Tai nieko tokio, kokia įmonė. Tokio tik tai, kas tai daro, kas vaikšto. Bet vienas iš dalykų, kaip mes, pasakykit, mokytojai mūsų, kurie mūsų mokina. Kiek jie laiko skiria tam, kad jūs galėtumėte, kad jūs galėtumėte pamokyti? Arba kiek aš užtrukau, kad padaryčiau tas skaidrės, tam, kad tas istorijų papasakotų? Kaip jūs manote? Nu tai visiems, kodėjus laikų, ne? Valandos, dvi, trys diena, laikas yra nesvarbus, bet yra skirtas laikas tam, kad būtų galima pasiruošti. Vadovas lygiai taip pat, jisai kūrė tam tikrą sistemą pas save, kad galėdamas atkreipti dėmesį į tam tikrus faktorius, jisai galėtų pamatyti rezultatą. Jisai praeidamas pro šalį atsigerti, pasidaryti savo kavos ar arbatos, jisai praeina pro visų kampaniją ir pažiūri, ką jis veikia. Koks pas jūsų sutvarkytas stalas? Su kuo jūs šiandieną bendraujat? O grįžtamas atgal prie savo kompiuterio atsidaro kompiuterinę programą ir žiūri, kokie rezultatai. Kokie pardavimų rezultatai? Kokie gamybos rezultatai? Kiek pagamino, kiek padarė? Tai jis turi iškart dvi nuomonės. Jis atėjo pamatė, ką jo komanda veikė, jis pasižiūrėjo rezultatus ir jis žino, ką galima daryti toliau. Nes jam iš viso to reikia strateguoti daryti planą į priekį. Nes kai ateis akcininkas, jis, nu, tai kokie tavo planai į kitus metus. Ir jisai iš to turi pasakyti, kokie bus planai kitiems metams. Iš to žvilgsnio, iš to pasakojimo, iš savo komandos, iš kitų dalykų. Ar jūs manot, kad derybos yra pakankamai svarbu? Taip, dėtis galima. Gerai, kas esate nusipirkę iš turgaus bent vieną daiktą? Ar jūs esate nusipirkę tai už nustatytą kainą, ar šiek tiek pasiderėjote? Kas nusiderėjo daugiau negu 50%, pakelti ranką? Teisingai, Turkijai, va, apie ką norėjau pasakyti. O kas sakė apie Lietuvą? Kas nors pasakė, nors vienas žodį galėtų? Niekas. Ar ten nors, ar kas nors iš jūsų esą buvę Turkijai? Ok, visi kiti nežino, apie ką mes kalbam, ne? Tada jau trumpai papasakosiu. Štai šitas kompiuteris, labai gražus, tenai gali kainuoti 10 tūkstančių litų. Pas tą patį turtą. Ir kaip jūs atėjai, pažiūrėjau, ne, koks gražus kompiuteris, o jie ką jau niekur nerašo. Koks gražus kompiuteris, kiek jis galėtų kainuoti? Sakai, girdėjau, kad čia jis yra pigiau. Sako, tai 10 tūkstančių litų. Sakai, ne. Grįšiu ir jie tavo už 5 nusipirks. Tada ką jis daro? Tu atsisukiai pranešėjai. Jis sako, palauk, mes dar nesusidarėjom, grįžkime atgal. Ar tau tikrai jis patinka, ar matai, prie jo duosiu va tokį va dar plius distanciją. Ir padarysiu kaip tau ir kaip šiandieną, padarysiu nuolaidą 7 tūkstančių litų. Kas tavo galvoje vyksta? Ne, nu tu įsivaizduoji, o kainos 30%. Čia net maksimą ne visada taip dar. Nu, kompiuterė. Ne? Bet galvoju, čia kažkas dar negerai. Reikėtų dar pasidėrėti. Sakai, žinai, dar man kaip ir netinka. Nors tu jau sukiesi aplink tą kompiuterį. Visai pamato tavo suinteresantumą, sakai, žinai ką? Aš žinau, ko tau tikrai dar reikia. Tikrai žinau. Tau reikia dar šito laido. Nu, tu bet to laido nelabai ką padarysi. Ir galėsi pasikrauti, dar duosiu laidą, kur galėsi prisijungti prie projektoriaus. Tikrai šitie laidai, žinok, yra labai brangus. Bet kai tau, aš dovanoju šitą laidą, ir aš matau, tu esi labai geras žmogus. Aš tau dar padarysiu nuolaidą, bus iš 1000 litų. Tu sakai, nu ne, nu tai man, nu aš nežinau to. Sakai, viskas, jeigu tu man parduoti už 5500, aš jį nusipirku. Sako, nu nežinau, žinok, tu mane tiesiog vagi, tu pažiūrėk, kiek aš tau daiktų duotų. Aš tada, jeigu noriu už tokią kainą, aš tada pasiemu va šitą laidą ir, nu nežinau, mes, nu va, tada to laido neduosiu. Ne, nu aš tau sakau, 5500 ir išėjim. Sako, nu nežinau, laido aš nežinau, mane savininkas užmuš, sakys, nu už kur, kiek tu pardavė tą kompiuterį. Jisai daveda jūs iki tam tikros rizikos, matydamas ir jūsų ribą, jūs sakė, 5500. Sako, žiūrėk, nu, aš tau duodu laidą, bet tu man duodi 5650 ir aš su juo susitarsiu. Nu gerai, jūs susiderėjot, jūs pasiėmė tą kompiuterį su to laidu ir visą kitą, pavyzdžiui, tai Lietuvoje akcija 3050.
Normaliai, ne? Ir oficialiai į parduotuvį su visais laidais, ką jis pasakoja, dėžutė ir visą kitą. Tada jūs apsiverčiat pas save na pusė, ten parašyta ne China, ar koks nors, o ten iš vis Made in Egypt. Ir kiek jis veikia, neaišku. Tai čia taip grupiai jums papasakoja apie tai, kas vyksta Egipte. Ir kaip ten vyksta visas tas... Tai va ten vyksta derybos. Norit išmok derybų? Arba manot, kad jūs jau žinot derybos, nuvažiuok tenai. Sugebėsit nusiderėti daugiau negu 15 kartų. Bus super. Nu, pinigai turbūt ir viskas aišku, ne? Aišku, kas yra pinigų srautai ir kaip juos kontroliuoti. Visi stovi tokiam akim. Tai jūs apie pinigus kas nors žinote? Žinote, kiek jūs... Norėjau paklausti, kiek jūs dabar turite kišenį, bet turbūt ir visi čia. Paklausiu tai. Atlyginimų dieną, kiek jūs turite pinigų? Stipendijų dieną, kiek jūs turite pinigų? Stipendijų sumą, ne? Kiekvienas galbūt skirtinga, arba atvirkščiai visi vienoda, mes turime visą stipendiją. Prieš kitą stipendiją, dieną prieš stipendiją, kiek jūs turite pinigų? Kažkas gal parodė turčiai, minus. Turit nulį. Ir tai yra pinigų srautai. Labai panašiai veikia ir pati įmonė. Jeigu tu šiandieną turi pinigų, tau jie kristo ir žinai, kad seka tik ar tikris po mėnesio, tai ką reikia daryti? Šiandienos visus išleisti. Ne. Tada tu reguliuoji pinigų srautus, kad tu galėtume išsilaikyti kito laiko, kol vėl tu gausi pajamų. Tai yra tam tikras menas, kurio mes šiek tiek vieną kartą galvojame rūpinamės. Ir kas vis dėlto yra tas verslas? Kodėl tai yra gyvenimas? Galim tik atsidusti, ne? Tai prabėgam tada greitai. Ar jums patiktų komandiruotės? Ar žinot, kas yra komandiruotės? Žinot, ne? Tai kaip čia dabar va pažadėjau, ne? Jeigu jūs visus sudominsim ir jums patiks, jūs važiuosit į komandiruotės, galėtų pasakyti. Kas norėtų išvažiuoti į komandiruotę? Ir per tą pačią dieną nedirbti nieko. Tu tai galiorka, jūs nenori. Žiūrėt, kokia komandiruotė. Prie jūros. Taip, tai kas nori važiuoti į Egiptą? Ir dar tuo metu visiškai nesimokė? O jeigu dar už tai jums užskaitytų kokį nors darbą? Oi, taip. Nemanau rankų. Čia galas nori reikinė. Visas galas, susitariu. Važiuosim. Užsirašykimo šitą labų, va ten mažom renelėm, www.jauni.eu ir ten parašys, kada yra registracija į stovyklą. Stovykloje bus lygiai taip pat kaip Egipte. Turėsim tokį dirybų pokalbį, kad pardavinėsim labai brangų daiktą už labai labai brangį. Kas nusipirks už brangiausiai, tas laimės. O kiek turi? Kiek reikia? Nu, pradžiai 20. Tiek neturi, ne? Tiek turi. Bet aš 1000 turiu minį. Aš manau, kad čia, nu, čia prasidės derybos. Važiuom toliau. Kas per paskutinius metus pakeitėt savo telefoną? Spėjate tada bandysiu atbėti. Ar jūs pakeitėt į tą vadinamą išmanų į telefoną? Ne? Kas ne? Ne, paprastai jo. Fantastiškai. Nežiūri reklamos, to padavai. Visiškai. Dėl ko mes perkame visi smartphone'us? Bet jie jų bėda. Kokia? Akumuliatoriai viskas įsikaunė. Žmogus pasidomėjo, staiga, kad tie smartphone'ai nėra tokie jau smart ir phone'ai. Jeigu aš turiu telefoną, tai jisai man turi atlikti funkcijas kokias? Skambinti žinutę. O kam žinutė? Jeigu reikia, ne? O jeigu reikia elektroninio pašto? Tada pas draugas, tu turėsi smartphone'ą, duok man, aš pasitikrinsiu savo elektroninio pašto. Ne, variantas toksai. Tada aš turiu aplinkui prie draugų, kurie turi smartphone'ą. Ką aš noriu pasakyti? Mes kiekvienas mėgstame naujovės. Bet jos jie blogos kitur. Aš nesakau, kad jos blogos. Reikia mokėti naudotis. Ne, bet... Visiškai teisingai. Jeigu aš perku daiktą,
Ir aš naudoju tik tai paskelbti ir atsiliepti. O jis gali man ir orą pasakyti, ir akcijų biržas pasakyti, ir dar į nueiti elektroninį paštą draugo, ir pasakyti, kur mano draugė dabar randasi. O jeigu jis gali daug daugiau. Tai ką jis toks brangus? Prieš perkant daiktą. Ir tai aš pagirsiu labai gerą tautą, kai žinau žydai. Jie visą tai labai gerai skaičiuoja. O kam tau reikalinga šito daikto būtent pirkti dabar ir čia? Tai yra fantastinis mąstymas, tai yra fantastiška. Tai, ką aš žinau, tai, ką aš galiu naudoti šiandien. Pasakykit man, kas kiek laiko reikia keisti kompiuterį nešiojimą? Kas du metai? Aš turiu jau 7 metus. Kitus kas du metai? Tai poreikia, kad tau reikia nuo, kad jis nebeišgali, tarp visų funkcijų, kurių tu reikia. Visiškai teisingai. O kas dažniausiai pas mus keičia kompiuterius? Arba dėl ko yra keičiami? Aš kaip vieną kartą susimašiau. Dėl to, kad susidėvi detalės jau pačiu. Kas tau susidėvėsime? Elektrotechnika, kokios ten detalės? Dėl to, kad žaidimai tobulėja. Visiškai teisingai. Žaidimai mus priverčia keisti kompiuterius. Ar man, paprastam verslininkui, labai sunku čia sirit Word'ą, Excel'į ir labai užirpsia man kažkokio procesoriaus? Nesąmonė. Pasikeičiau hardą, didesnį įsidėjau ramą, jeigu kas supranta, kas tai yra. Viskas, jisai man veikia greičiau, man daugiau nieko nereikia. Nu gerai, jisai gražiau žodis, jisai turi plonesnį ten, plonesnis, gražesnis. Prieš hebrą galėčiau pavadinti truputėlį, ne, kas to kartu. Bet yra viskas. Tai mus verčia kiekvieną kartą imti ir keisti tą daiktą į kitą tam, kad jisai būtų tobulesnis. Tai su naujovėm reikia atsargiai, bet jas reikia mylėti. Jeigu tai yra būtent tavo srities ir tavo konkrečiai kvalifikacijos reikalas, tu tai keiti. Klientai, jiems yra svarbu klientai. Šiais metais pradėjau daryti naują visiškai dalyką. Man tai buvo keista. Bet po truputėlį matau, kad yra visiškai naudinga. Aš pradėjau iš savo sferos konsultuoti visiškai nemokamai savo klientus. Ką tai man duoda? Pagalvokim, ką tai man duoda? Kodėl aš tai galiu daryti? Žmonės pritraukia. Pasitikėjimas klientus. Žmonės, pasitikėjimas. Kas dar? Naujų pardavimų. O gal jis žino kažką daugiau, arba aš jį papasakosiu ir sakysiu, o aš dar ir šitą neturiu. O jisai dar šitą išmano, aš galėčiau šitą užsisakyti. Aš savo sferą šiek tiek plėčiau ir sakau, gerai, aš tau galiu pasikonsultuoti. Bet sakys, gerai, tai tu čia labai gudriai kalbi, konsultacija yra vienas, o kaip tai gyvenim, natūra? O aš sakau, tai jau kainuoja pinigus. Aš ateisiu tai gyvenysiu, bet tai kainuoja pinigus. Vadinasi, aš jam patarinėjau visiškai nemokamai tik tai tam, kad jisai pamatytų manyje didesnį specialistą ir galėtų netgi rekomenduoti kažkam. Įsivaizduokit, jūs sėdit savo versle, ateina pas jūs žmogus, sako, o gerai, man parduok tą ir tą, ir tu pradedi rašyti sąskaitą faktūrą per savo Excel'į, tada Excel'is kažkaip nulūžta, tau dingsta visi duomenys, vėl atsidarai, vėl per naują kurį, jisai sako, kam tu taip kankinėsi? Užsisakyk elektroninį bankininkystę, arba tai manyje yra buhalterija internetu, mokėsi 100 litų, iškart galėsiu susivesti ir sąskaitas, nulūžamas kompiuteris uždarysi, atsidarysi kitą, prisijungimas internetu, viskas vadinasi iCloud, žinot, kas yra tai, ne? Viskas yra ore, ten yra tavo buhalterija. Ir tu taip nesikankinsi, jeigu tavo kompiuteris neveža, internetinį puslapį, bet kuris kompiuteris atidarys. Tai yra konsultacija, tai yra pasakymas, fantastiška idėja. O kur man tai įsigyti? O, sakau, gali kelti už kampą. Aš jam daviau konsultaciją ir tarp mūsų ryšys visai kitoks. Mes jau galim žengti visiškai kitus žingsnius. Strategija. Ant kiek įmonė reikalinga yra strategija? Kam reikalinga žinoti, kur tu nueisi po metų arba po dviejų? Jūs man pasakykit, ką jūs veiksite rytoj, jūs žinote? Sakys, taip, aš turiu pamokų su vargaraštą. Man viskas aišku, labai paprasta. Bet kai tu visiškai esi laisvės ir nepriklausomas, ką tu veiksi
Ką tu veiksi rytoj, ką tu veiksi po metų, ar žinot? Gerai, baigsi šią mokyklą, gausi diplomą, ką veiksi tada, žinot? Pasidarė dar po to žingsnio dar 5 metus į priekį. Ar pasidarė? Kas turi tokį planą? Turiu, porą turiu. Kas turi tą planą metų laiko? Metų laiko, baigiau ir metų laiko planą. Tada? Aš žinau, ko jums trūksta. Jums trūksta plano. Ką tas planas duoda? Kas gali pasakyti, ką duoda planas? Motyvacija. Motyvacija, taip. Motyvacija, tiksla, ką dar? O ką pagrindinai? Jūsų žingsnis, ką jūs turėtumėte daryti, ko turėtumėte domėtis? Nu, ko domėsit dabar? Ką veiksit po 5 metų? Po metų. Paslaptis. Tai tik tarp manęs ir mano noras. Viskas gerai. Jeigu tu turi tą planą, tu žinai žingsnis po žingsnio, ką veiksit, yra super. Aš maždaug. Maždaug jau turi planą. Įsivaizduokit, aš turiu planą nusipirkti motociklą. Ja. Šypsenos į vyravinį. Kas norit nusipirkti motociklą? Ok, gerai. Užtektų, galima kalbėti ir apie tai, kad imti motorolį. Dabar atvažiuoju čia su motorolį. Galėsiu. Kodėl jūs manot, aš važinėjau su motorolį? Pigiau. Kas dar? Greičiau. Kas dar? Greičiau. Kaip? Kam dar privalo? Visiškai ne, verslas visiškai ne su to susijęs. Aš jums duodu mintį. Pasakykit, kas iš čia iš jūsų atvažiavo su automobiliu? Ir ten reikia dėmesį čia. Kam jums reikalingas automobilis? Į kitą miestą pervažiu. Kodėl tai negalima būtų padaryti su motoroliu? Šalta. Bet už tai, kai vėjas keliana tavo plaukus, tai yra labai malonu ir padeda. Šalmas ant galvos. Šalmas ant galvos. Gerai. Aš jau tai darau jau 3 metus, kad vasarą, kiek yra įmanoma, važinėjau su motoroliu. Ir jūs atsakėte visus mano pagrindinius klausimus. Tai yra tai, kad yra pigiau, tai yra tai, kad yra patogiau. Ir man nereikia centre mokėti už tai jokių papildomų pinigų. Aš galiu statyti čia, galiu pasakyti vienai. O jeigu mane pramato prie vartų, kaip šiuo atveju numatė, sako, nu kaip, mes tik į motorolius visus įleidžiam. Atidarė vartus, mane įleido visiškai. Mano kaštai yra visiškai kitokie. Prieš tai aš važinėjau su labai prabangiu automobiliu, ten buvo 3,2 litro variklis. Ir kaip tik aš išvažiuoju, iš namų važiuoju iki darbo, man seryje 14-15 litrų kuro. Nes nespėjo šilti taip, kad galėtų po to normaliai važiuoti. Ko, benzino žiūrėjau? Kaip jau būtų gaila, tai buvo benzino. Ir kai aš paskaičiavau sąnaudos viso to reikalo, tai aš turėjau 2 metus tokį prabangų automobilį, tai aš pagalvojau viešką. Man būtų išėję kokių 10 motorolerių, kaip minimum. Būtent tokį gal aš, kur aš pirkau. Bet patogumo atžvilgiu, aš dabar darau startą nuo bet kurios, nusakykime, nuo šiuolaikio ir važiuoju tai visiškai kitą miesto galą, aš važiuoju visą laiką pirmas. Gerai, truputėlį porą vietų pažeidžiu taisyklės, bet visą kitą aš darau labai sąlygiai. Visa kita būna tiesiog super. Ir sėdau šitoje vietoje, užsibrėžiu, kam to reikalinga. Jeigu aš jau važiuoju kitą miestą, tai tada kolega atvažiuoja pas mane pasiema, iš kur mes važiuojame tada kitą miestą. Jeigu man reikia važinėti čia vietoje, viskas, man viso to nereikia. Tai yra pamąstymas taip, kaip iš tikrųjų tie patys studentai. Pažiūrėkit, kas vyksta Olandijoje. Kiek Olandijoje važinėja su dviračiais? Dėl ko jie važinėja? Dviračiais prabanga, įdomu, bijo, kad lyja. Jis jie dar važiuoja, jis nėra kur daugiau, nei tu ten statysi automobilį, nei kažką tai. Pilnos pakrantės. O tie visiem olandam, kai jie vakarė prasigeria, koks yra didžiausias malonumas. O jie bet kokį dviratinį prioritetą ir įmesti atgal į upę. Kai šitą sužinau, galvoju, nu to jau nukrisiu. Ten iš tikrųjų vienas iš didžiausių pavogimų, gal pasakyčiau, arba pavogtų dviračių yra didžiausias skaičius. Ir lygiai taip pat iš upės ištraukamų yra pats didžiausias dviračių skaičius. Ir mes turime kiekvieną savo kažkokią tai keistą norą išsiskirti žmonių.
Ir jeigu tas noras yra su manimo teisingas, jį reikia gyventi. Ir taip pat laiptai, kurie stovi šalia, jie nenaudojami, šalia stovi elevatorius. Tai yra tik tai graudu, kad žmonės to nesinaudoja. Nes tai yra pirminis dalykas, nuo ko mes visi pradėjome. Būtų klausimas tada, kam jums reikalingas verslas? Jeigu jūs norite daryti verslą ir jį rimti, tai jūs turite kažkokį siekį, ką jums tai galėtų duoti. Tai vienas iš tokių minčių, kad nori gyveninti savo idėjas. Tai, ką aš turiu, aš manau, kad yra geriausia. Ką aš turiu, tai niekas neturi. Ir jeigu tai prasidėtų nuo fiks idėjas, tai yra tai, ką aš noriu gyventi. Tai yra pirmas dalykas. Juk kurie nori pripažinimo. Juk nori būti, aš noriu būti žinomas, aš noriu būti pripažįstamas. Yra tokių žmonių. Ir tas pats žmogus, kuris sukūrė šitą kompiuterį, jis nelankė universiteto taip kaip mes. Jis nesimokė visų dalykų taip kaip mes. Jis išmoko vieną aišką dalyką. Kaip gražiai sudėlioti, kad atrodytų kompiuteris. Visa kita jisai pasisamdė. Atėjo specialistai pačio vidaus, atėjo specialistai, kurie sukūrė programą, išnojo, kaip tiksliai padaryti daiktą. Jis nori būti nepriklausomas. Aš manau, kad tai yra didžiausias noras, kuris galėtų dirbti jumyse. Aš noriu būti nepriklausomas, aš noriu siekti to ir noriu nepriklausyti nuo kažkokių tai kitų žmonių. Ir dar vienas noras, tai jis toks sąlyginis, nes kas yra turėti daug pinigų, yra labai neapibrėžta, bet aš tai darau tam, kad užsidirbti. Aš tai darau tam, kad aš galėčiau patenkinti savo poreikius, galėčiau gauti daugiau, negu dirbdamas paprastą darbą. Aš galėčiau išvažiuoti į atostogų, galėčiau skristi į Ameriką ar dar kažką, nesvarbu kur, bet tu turi savo norą. Pinigai, kai kada išsprendžia labai daug reikalų. Verslo pradžia, jeigu tai trumpai ir greitai, nuo ko jį prasideda? Tai yra, prasideda nuo fiks idėjas. Idėja, kurią jūs turite, jinai yra gera. Jinai iš karto yra gera, nes jūs ją sugalvojate. Jumyse tai kilo. Kas vyksta tada, kai tu tos fiks idėjos neįgyvendini? Ta fiks idėja neįgyvendina kažkas, nes pasaulyje yra daug žmonių. Ir kažką irgi kilo tą patį idėją. Tai nėra kažkokia tai naujiena. Susidėjote patį veiklos balansą. Kaip jūs šitą vietą turėsite pinigų? Investiciniai pinigai. Jeigu jų reikia, ar reikia apie tai irgi dalykai taip pat pagalvoti. Pirmas klientas. Kam pirmą kartą jūs galėsite parduoti savo verslą? Kam pirmą kartą galėsite parduoti savo paslaugą, daiktą, bet ką? Ir kokią įmonę rūšį pasirinkti? Įmonė rūšį yra. Ar žinot su šitą fiks idėją KFC, ar žinot KFC centrą? Kas yra gavot, kas buvo jame? O kas žinot apie tai, kad yra KFC toks ir centras? Ką ten galima nusipirkti metus? Maistą. Kokį maistą? Sintetinį. Taip, tai buvo su šitą KFC idėją buvo tokia, kad žmogus pagalvoja, aš žinau, kaip kepti višikus. Aš turiu labai gerą receptą. Bet man reikia pinigų, aš to pas tikrai nepadarysiu, bet aš žinau labai gerą receptą. Jis pasimėdė kaimynus, padarė jums vakarienį, sako, super, nuostabu. Vse, tu šaunuojas. Kas įvyko? Idėja pasitvirtino. Ko jam reikėjo toliau? Pinigų. Ką jis padarė? Jis sako, gerai, aš turiu labai gerą idėją, aš ją paprašysiu labai aiškiai, eisiu pas verslininką ir manau, kad jis tikrai man duos. Jis nuėjo pas vieną verslininką, sako, ne, žinai, čia labai įvyko. Labai prastas verslas. Nu, jie pas kitą verslininką, jis sako, nu, duosi pinigų. Sako, ne. Kaip jūs manot, kiek kartų jam pasakė ne, prieš tai, kad pasakytų tai? Visai žinom, supratau, važiuom toliau. Jūs man pasakykit dabar, kas sugebėtų savo idėją šitaip stipriai gyvendinti? Kas turėdamas idėją, jam jau po 300 pasakytų ne, jis sakytų, nu, turbūt, kad čia aš kažką tai pramoviau, jeigu man jau 300 kartų pasakė ne. Tam žmogui pasakė labai daug kartų ne, bet pasakė vieną kartą taip ir to užteko. Tai reikėtų atrasti tinkamiausią pasitikėti savim. Pats turėtum patikėti tai, ką tu darai. Ir be abejo, reikėtų užkrėsti ir kitus. Nes jeigu tu to nepadarysi, nu, kas mėgs valgyti? Tokį maistą.
Ar manot, į savo idėją arba į savo verslą reikia įsigilinti iš esmės? Aš manau, kad taip, bet reikia tai būti paprasčiausiai tos srities specialistų. Tu turėtum įsiaiškinti, kokia yra vis dėlto yra rinka. Ar nėra kažko tai panašaus? Koks tam yra poreikis? Tokius pagrindinius dalykus, į ką tu galėtum efektyviai žiūrėti. Jeigu turi fix idėją, tu turi galvoti iš tos pozicijos, kokia yra nauda pačiam klientui. Ką jis iš to gali turėti? Jisai patobulins savo komandą su ta idėja, ar jisai pagerins savo kokybę, ar jisai padarys kažkokius tai leistų pasiekti kažkokią tai finansinę naudą. Įsivedėjimai. Ir po vieną nebeliksis jums. Pačios keisčiausios idėjos. Noriu pasakyti, kokios buvo pačios paprasčiausios ir keisčiausios idėjos. Argi tai nepaprasta? Dabar, kai mes naudojam, tai yra paprasta, kažkas kaip kažkada buvo skolas. Aš manau, kad daug buvo pasipriešinti. O kaip dėl šitos idėjos? Kaip tos pačios salos? O kaip batų raišteliai? Tai yra lygiai visiškai tos pačios paprastos idėjos. Mes galėjom su klumpio vaikščioti ar ilgai, ar nuobodžiai. Ir daugiau nieko nesimatuoti, bet kažkas sugalvojo, kad reikėtų padaryti tokį daiktą, kad būtų patogu grįžti. Ar žinot, kas dabar pakeis mūsų batų raištelius? Nežinot, ne? Lipuškis. Yra sugalvotas sportbatis, labai lietuviškai pavadinsiu. Tai yra sportinis batelis, į kurį įdėti tu koją ir jisai susitraukia. Jisai paspaudžia, na, kai iš visų pusės vyksta sutraukimas. Nieko reiškia, nereikia. Geras, ne? Gal nelabai, bet manau, kad tai praeis. Ar žinot, iš ko susideda balansas? Visi jau taip suprato, kad mes kalbėsim labai rimtai. Ne, kalbėsim labai paprastą dalyką. Kad reikėtų balansą, reikėtų pirmiausia atsiskaičiuoti, numatyti, įvertinti ir kontroliuoti. Bet jeigu mes pagalvotume, iš ko susidarytų jisai? Iš pirmiausiai, kokia galėtų būti pardavimo kaina. Jeigu tu galėtum apsibrėžti tai, ką aš nusipirkau Lenkijoje ir noriu pardavinėti čia Lietuvoje, aš turėčiau pirmiausia pasitirti rinką, aš žinau, už kiek galiu nusipirkti. Aš galiu nusipirkti tai pigiau, faktas. Bet jeigu aš pasitirnėjau rinką, gal jau kažkas neatvežė, gal už kampo, kur aš pardavinėsiu jau toje, tai aš pasirinkau rinką, pagalvoju, kokia tai galėtų būti patraukli kaina ir kokias galėtų būti įsigijimo sąlygos. Nes jeigu aš šiandieną nuvažiuoju dienai, nusipirku už grynus pinigus ir taip parvežu čia ir pardavinėjau kažkur tai kies kelyje, kokia tai galėtų būti kaina. Maksima tai turi didžiulį plakatą, tai turi daug pinigų, negali nueiti ir pareklamuoti jums per televizorių, kad štai, šią savaitę yra štai tokios akcijos. Dėl ko atsirado reklaminių nemokami bukletai žurnaliukai, kuriuose kiekvieną savaitę vis keičia. Nes kiekvieną kartą vis daro akciją, o tam žmogeliui, kuris turi kioskelį, kaip jisai gali daryti reklamą? Jam yra sunkiau, bet jis lygiai taip pat gali tai daryti. Yra tam tikrų fokusų, kaip tai kaip matome padaryti. Tai grįžtant prie veiklos sąnaudų, kas mus labiausiai įtakoja? Mus labiausiai įtakoja mūsų išlaidos, kurios yra tiesioginės, tai yra tai, ką mes patiriam tiesioginių, per ką parduodam. Yra netiesioginės, kurios visiškai su to nesusiję, bet to reikalauja. Pavyzdžiui, buhalterė, kaip jinai gali prasidėti prie mūsų verslo. Jinai tik skaičiuoja. Bet iš esmės jinai prasideda kaip netiesioginė. Ir yra nenumatytos išlaidos. Šioje sąlyje galėtų būti nenumatytos išlaidos, tai yra šitie garsiakalbiai pačiam gale, kad tie gale, kurie juokiasi, geriau girdėtų mane. Kad aš galėčiau, kai jau žiūrėsiu vieną kartą, jie galėtų dar geriau girdėti ir suprasti, kad mes kalbam apie juos. Pavyko, manau. Trumpas balansas. Pardavimo kaina minus veiklos išlaidos. Ir gaunasi tai, ko mes visą laiką siekime. Tai yra pelno, uždarbio, naudos. Kaip be pavadinsim, visą tai yra čia. Iš kur galima gauti investicijų? Turite 10 litų? Taip. 10 litų.
Jeigu mes iš visų čia susirinkam, o nešim žiūrėti, mes turim įstatinį kapitalą įmonį? Turim. Turim. Reikia paskaičiuoti iš žmonių, bet iš esmės aš manau, kad turėtume. Ar mes galim visi kartu pradėti įmonę? Jeigu aš jiems atsistoju, aš jiems pasakau, žiūrėkit, Hebra, aš turiu idėją. Idėja yra tokia. Mes. Kiek čia mokinių iš viso mokas iš tą mokyklą? 3 tūkstančiai, jo? Gerai, čia 3 tūkstančių tikrai nėra, ne? Mes sakom, žiūrėkit, mes padarom įmonę. Įkuriam uabą, jūs visi esate akcininkai. Aš esu direktorius, jeigu leidžiate. Mes padarom tokį dalyką. Aš pastačiau ir prisidėjau seminarą. Ja? Jūs pasakot savo kažkokius komentarus, grantai, žiūrėk, va čia buvo labai gerai, čia galėtum padaisyti, mes darom šitaip. Mes visus tos 3 tūkstančių žmonių kviečiam į seminarą, jie mums sumoka po 10 litų. Mes sumokam kažkiek tai už šitos patalpos nuomą, kažkiek tai lektoriui, kažkiek tai kažkokiam veiklom vykdyti, o visą pelną pasidalinam. Kaip jums tokia idėja? Kviečiame ne tiek daug žmonių, kad gerai nebūtų taip, kad kažko tai nepastebėjom ir jisai galėtų kalbėti, bet kviečiam mažesnėm grupelėm, kad galėtume daryti dar vidurį ir darbą. Kad jie galėtų vidurį daryti kažkokius praktinius užsiėmimus, kurie bus daromi visose kitose veiklose, simuliacijose dalykose. Kaip jūs manote, kaip jums tokia idėja? Ar ne tinkama? Pakelkit ranką, kas sutinka su tokia idėja. Pakelkit ranką, kas nesutinka su tokia idėja. Ką mąsto visi kiti? Svarsto, kiek ten to pelno bus. Jeigu jūs kiekvienas už šitokią idėją per mėnesį laiko gaunate savo po 1200 litų. Kas sutinkate šiandien investuoti 10 litų? Ko mums reikia? Prieš išėjimą, pas tą žmogų paimti visi po 10 litų. Aš jums garantuoju, kad pravėsiu seminarą. Jisai surinks pinigus ir mes visi pelną pasidalinsim. Kokį gausime? Kas bus? Jūs esat visi mano komanda. Aš esu lektorius, aš rūpinuosi tik tai skaitimus. Ko jūs rūpinatės? Jūs tik tai išėdami pra šitas patalpas, pra šitą patalpą, palikdami tą 10 litų, ką jūs darote, žinot, kokį jūsų pirminis mėnį. Žinote, dabar yra seminaras, labai pigiai, bet jau patiks. Ir visiems savo draugams ir draugėms, tie, kas mokinasi čia. Jeigu matom, kad norim pelno didesnio, ką mes darom toliau? Mes turim kitą mokyklą, sakome, Hebra, gal tikit pas mus į seminarą. Labai fainas, buvau, patiko, o lektorius nerealiai. Kokių porą videoklipų man parodė, žinokit, jau pradau. Jūs jau dirbate bendram labui. Ir žinodami, kad kiekvienas pakviestas žmogus atėjęs pradžia, bus įvertintas. O jeigu mes padarom tokią motyvacinę sistemą, kas atves daugiausiai savo pažįstamų žmonių, jis gaus 20% daugiau, negu gaus visi kiti. Jeigu tam 1200, tai tam 1500. Kas už tokią idėją? Ko jūs motyvuoti bus? Jūs jau motyvuoti esate. Jau jūs esate čia. Tai pakelkit rankų, kas nenori dalyvauti šitą versle? Kažko nesupradau? Arba kažką gerą padarėt? Jūs norite? Tai kai baigsim šitą seminarą, pradėkit pačią. Ja. Aš tada paprašysiu, kad Darius dar kad atsistotų, jisai prisistatytų, jisai pasakytų savo internetinį puslapį, ten yra atsiskaitomoji sąskaita. Visai taip jis suprato. Tai veikia visiškai nedaug. Šitoj vietoj aš esu tas žmogus, kuris jums galiu tik tai parodyti, bet kai aš išeisiu iš tos salės, jūs galite turėti mano kontaktinį telefoną ir man paskambinti. Grantai, ta idėja, kuris pasakė tuo metu per seminarą, mes įgyvendinom. Ir mes jums kviečiam susitikti ir pasikalbėti, kiek kainuotų jūsų 20 seminarų, 50 žmonių kiekvieno auditorijoje. Mes surinkom jų grupę. Jūs surinkit vieną, dvi grupės ir pamatysit, kas gaunasi. Patys organizuokit. Mielai padėsiu. O bandykit. Ir man kežyba, aš negaliu nežiūrėti į seną. Gerai, investiciniai pinigai. Ir pirmiausia, tai būtų nuosavas kapitalas, tai kai jūs galite įdėti. Atpaimti ir dėti savo kišenės. Banko paskola, nerekomenduoju, bet geras variantas.
Tiekėjo finansavimas. Ar reiškia tai, ką aš galiu nusipirkti, aš galiu paprašyti atidėjimą. Ir be abejo visi kiti finansiniai šaltiniai. Aš turiu pažįstamų, draugų, verslininkų, visų kitų pažįstamų, ką aš galiu rengtis. Ką jau duoda pirmas klientas? Jis duoda, kad jūsų idėja yra gera. Jis jums patvirtina idėją. Netgi jeigu jūs padarote patį pirmą verslą, iš to nieko neuždirba, jūs uždirba. Jūs patvirtinat, kad jūsų idėja yra gera. Yra labai labai sunku parduoti savo pačią pirmą idėją, aš pats žinau. Ateinu, sakau, čia aš turiu labai gerą seminarą. Nu, kaip tau parduosiu už 500 litų. Bet jeigu surinksi 20 žmonių, o 30 litų, tai būsis viršaus. Ir jau galima kalbėti apie tai, kad tai galima parduoti. Kitas seminaras gali kainuoti 2000, dar kitas jau 10 tūkstančių. Kiek įsivaizduojat kainuoja karalių seminarą, žinot, kaip karalių, ne? Kuris veda. Kiek įsivaizduojat, kaip kainuoja karalių seminaras, kur galėtų ateiti ir pravesti čia. Bet kokia tema. Jo kaina yra 10 tūkstančių litų. Aš manau, kad jis jau vertas tokį pinigų. Gerai, pirmas, tai yra patvirtinimas idėjas. Tai yra patenkintas klientas, tai yra rekomendacijos šitoje vietoje, tai jau daugiau duoda, ir patirtis įgyvendinant būtent tokį savo pirmo projektą. Įmonių rūšis. Aš manau, kad jūs jas visas žinote įfinę galėjimą, o po tipo galėjimą žinot kokie. Kalbėti nieko daug kaip ir nereikia. Komanda. Mes šiek tiek kalbėjome apie komandą. Ir aš kalbėjau, ką jūs išeidami iš šitos salės jau galėtume padaryti. Jeigu mes nekalbam dabar šiai dienai, kad jūs jau surinkote po 10 litų, aš manau, kad jau tai surinkos. Jums dabar reikia turėti žmogų, lyderį, kuris paims ir viso to užsiminės. Paims ir visą tai suorganizuos. Va, turime vieną lyderį, jis jau atsistoja. Prašome per pertuką prieiti. Jums reikia atsirinkti pagalbininkus, kurie tą dalyką darys. Vadinasi, jūs ne vienas pats darysite visą tai. Ir ne vienas aš surinkčiau jūsų visų 3000 žmonių į šitą auditoriją seminarą padaryti. Aš vienas to nepadaryčiau. Bet su jumis, kadangi jūs skiriat laiko ir atėjot jau čia, jūs išklausot mane ir aš pasakiau idėją, ir jūs grįžtumėt atgal, jau galite tai pasakoti iš savo lūpų, kaip jūs supratot, bet visiems tiem žmonėm, kuriais jūs pažįstot. Ir tai būtų super. Tada aš jūs tik tai motyvuoju. Mano pagrindinė šiuo metu motyvacija yra tokia. Jūs gausite pinigų. Jeigu mes kalbėtume apie ilgalaikį bendradarbiavimą, mes galėtume kalbėti ne vien tik tai apie piniginę sumą, bet apie tai, kaip mes galėtume išvystyti tai į labai normalų universą. Be abejo, skleisti savo idėjas, tai reiškia ne tik skleisti čia, o skleisti aplamai visur, kaip tai gautųsi skleisti kitas mokyklas. Kiek tų mokyklų yra, o kiek ten yra mokinių. Visą tai būtų galima galvoti ir kiekvieną kartą svarstyti. Pagrindinis reikalas yra visą tai kontroliuoti. Tai yra grįžo po savaitės laiko ir sako, kiek surinkai žmonių, ką padarėjai, ką nuveikiai, koks mūsų tikslas buvo ir koks rezultatas. Ką jums duoda kiti klientai? Tai yra daugiau ir daugiau pinigų. To, ko jūs troškate, to, ko jūs norite ir tai, ko jūs sieksite. Ir pagrindinė mano idėja jums yra, kad tikėkit, kovokit už savo idėjas, o idėjos kovos už jūsų.